Visi žinom, kad gatvės yra skirtos automobiliam važiuoti, bet ką darome Vilniuje ir ką čia padarėme Islandijos gatvėje, tai kuriame aplinką, kad šalia jos esantiems pėstiesiems būtų malonu ir smagu eiti. Kad automobiliai nelėktų, neturėtų galimybės noro viršyti greitį, kad būtų erdvės, soleliai, medeliai, pušelės, ką matome čia. Ir kad iš tikrųjų tas būtų aplinka maloni ir jauki vaikščioti ir leisti laiką tiek miestiečiam, tiek miesto svečiam.